Ir iš ten vykdomas operacijos, tokia tramplininė bazė. Ir mes ateinam į štabą, ten yra Bagramo griuvėsiai, čia yra 2003 metų. Mhm. Ir tokie, ten iš faneros lakštų sukaltas, kaip padarytas, toks valdymo punktas, aišku, su labai gera įranga, ten tokia nešiojama lauko. Ir mes tik užeinam ir sėdi visi specų vadai ir sėdi CJ Softy vadas, amerikiečių pulkininkas. Ir jis mus pasižiūri dėl viso pikto į vėliavėlę, pasitikslino, bet šiaip iš kamufliažo jau pažįsta. Ir sako, o, lietuviai, nu galų gale, čianai, kaip gerai, va dabar tai pakariausim, kaip senais laikais, petys į petį. Ir mes galvom, kažkas čia su pulkininku yra nelabai gerai. Mes čia apsidairom, kame čia reikalas. O jisai sako, kaip prie Hocimo. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.